Akiratyje energetika. Man labai įstrigo vienas susitikimas su pono Čechvadze. Buvusiu ambasadoriu, dabar jau baigiančiu darbą. Taip. Ambasadorium. Tai buvo 2012 metų birželį, kai Lietuvos Respublikos Seimas priėmė visą energetinių įstatymų paketą. Ponas Čechvadze priėjo mane ir pasveikino, nors sako, kad tie sprendimai Rusijai nenaudingi, tačiau pasveikino su pasiektu rezultatu, kas aišku buvo truputį netikėta. Tačiau esmė yra ta, kad pirmą kartą ponas Čechvadze kreipėsi mane angliškai. Tai rodė, kad Lietuva jau nėra Rusijos interesų zonoje, kad Lietuva jau yra kažkokioj tarpiniai zonoje tarp Rusijos interesų ir Europos Sąjungos. Ką patartumėte savo įpėdiniu Jaroslavui Neverovičiui? Iš tikrųjų, aš patarčiau, kad derybos būtų vedamas labai atsargiai, labai apdairiai, neskubėti ir iš tikrųjų įsiklausyti į teisininkų patarimus. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.